Labas rytas. Mūsų rytas Švedijoje, Ninas Gabne. Ruošiamės į keltą dabar rytas, 7:30. Tai iki kelto mums čia visai netoli. Tuoj plauksim. Svarbu rasti kur. Svarbu atrasti į laipinimo vietą. Gerai, paliekam savo apartamentus. Šviesą reikia išjungti. Raktus turi? Turi. Čia dviejos durys užsidaro. Toks va namas senas. Kiemas. Einam į savo mašinytę. Va čia gyvenom. Man noriu parodyti, kaip švedai pasipuošia gražiai langus. Apšalė viskas. Čia prasuojas, žinok. Vaidas valo langą. Prasuoja. Priekis tai apšalės. Valyk, valyk. Valyk, valyk. Turistas pradėjo pipsinti iš galo. Pasirodo, visi automobiliai stovi turisto eiliai. Nu. Jisai susinervino. Dabar į kitą perstojom. Tai ką, kur ta manęs čia? Tai kurgi dingsi dabar? Gerai, aš tai praleisiu specialiai, nes anam vargšai tai laiks dega. Tai kaip čia visi viens atsistoja ir visi iš paskos? Nu. Tai aišku, nu tai. Ženglų tai nemažu. Pažiūrėk, lijundra. Tai va, va. Dar... Tuo jis, man atrodo, stumtelės tą mašinytę. O, žiūrėk, susinervavęs. Tai jis čia gal pavėlavęs tas furistas? Vienintelis. Tai ką čia? Kai jis vienintelis ir važiuoja. Laukia meilutėje. Laukiam. Ir ėdam čipsus. Nu pat ryto, nesuprant. Aš nesuprantu. Tu ėdi. Aš pradedu jausti, kad kai tu atvarai, man viskas va. Sugriūn mano dėtas visas. Tai ką dabar daryti? Nu. Štai ir baigia prašvisti, kol mes laukiam eilėje. Dar reiks. Ventspilis ešti. Tuoj įsėsim į keltą. Aha, tuoj. Optimistiškai čia galvojant. Yes, turim savo biletėrius. Žina. Kodėl? Tai visi tai čia? Skirta. Tai mums čia liep. Čia 13, 14. Nu, 13. 13. Aš kodėl? Tai gal dabar jau ten leis ir už mūsų važiuos. Viskas, jau į keltuką varom. O užtrauks mūsų kuprinė aukštyn. Man baisiau, žinai kas, ne užtraukti, užtrauks, bet kai būna, taigi, kad plikledžio nebūt. O kur mum važiuoti, kur į aukštą? Kaip žinot? Tik parodysiu, nes. Nu, tikiuosi nesustos. Tas... Logos užkaitas su maike išlipo. Moteris tai sušalosi. Va, mūsų mašinytė paramstyta. Paliekam iki... Einam... į kajutę savo. 3:08. Mūsų kajutė. O žiūrėk, kiek vietas. Eik tu savo. Mūsų namai. Va, va. Nu, pažiūrėk.
Komfort klasė čia. Komfort. Biški komforto. Mūsų apartamentai iki vakaro. Čia dušas. Kur šviesa? Kur šviesa? Pala. Tuo. Tolėtas dušiukas, kaip ir visur keltuose. Viskas liuks. Relax. Laukiam pusrytuko. Iki išplaukimo dar 40 minučių turim. Einam pasidairyti, pasižvalgyti. O, pažiūrim. Gal nepasiklysim. Atgal einam. Va, valgykla. Ai, čia priekis. Geras. Reikia eiti su vaizdu. Pusrytukai mano. Vaidas dar ateina, kavytę pilasi. Negaliu neparodyti, kiek Vaidas valgo pusrytuką. Normaliai. Įdėjo dešrelių, Vaidas sako, dar. Mūsų keltas pajudėjo. Plaukiame į Latviją. Plauksim apie 10 valandų. 10 išplaukiam, ne? 10 valandų plauksim. Vasalykas matosi. Lauką tai neinam, šalta. Labai gerai ir iš kavinės. Sotus, pavalgę. Einam parduotuvės ieško. Į žaidimų kambariuką? Pažaisti. Pamažiai rodyti, žinokai. Ai, jau, ten parduotuvė. Kur čia? Tai kur tau nedirbis? Matom. Einam į parduotuvę, vaids guminukų užsinorėja. Neslėpk. Ieškom savo kambario. Va, gerai, į kurią pusę? Čia? Einam. Čia? Ne, mūsų kažkaip. O čia mūsų? 6-0. 3-8. O, panašu, kad radome savo chatą. Taip neskenuoj. Nauja. Gek kaip gerba. Nenoriu. Viskas. Dabar 10 valandų mūsų. Relax. Miegosim, valgysim. Vėl miegosim. Ir lauksim kranto. Visai neblogi duok. Išvarau. Palieku. Vaida valgyt saldainis. Patikrink, man atrodo, atsilenktų virš. Labai nelenk. Jo. Galima keturiesi mėgoti. Sėdžiams vietų pasiem. Davai, nu, parduodam kam nors. Kas sėdi. Po 20 eurų, sakysim, varykit čia. Einu ant denio pasiblūdyti. Kur čia išeiti? Čia avarinis. Buvau biški laukę, pakvepavau grinų oru ir gana. Vėl klaidžiojau. 6-0. 6-0 man reikia. 6-0-3-8. Čia. Čia išėjimas. O.
Praėjau. Ką veikti 10 valandų? Skaityt knygą, kas belieka? Mėgoti. Tu tai mėgok, čiūčia liūlė. Nesvarbu, kad dabar pusė 12 dienos. Išsijungiam šviesą, kadangi kajutė be lango, tai tamsu pas mum be langį sėdėm. Pailsėjom, pamiegojom. Eisim valgyti. Vakarienį. Ruošimės namo. Vaidas nediržo atsilaisvino vakarienį. Valgysim daug. Sulaukia vakarienė, vakarienė. Čia, man atrodo, pagal kvapą einam. Skanaus. Vakarienė. Jam, jam. Valgom jau po trečią desertuką. Čia geriau nerodom. Bet rodai. Viskas. Atplaukiam beveik. Čia. Kur? Čia. Ne, čia in. Einam į mašiniuką. Važiuosim į krantą. Oi. Ačiūs. Ačiūs. Dar jėtas lyja. Jo, lyja lietus. O, kaip gera. Grynas oras. Lyja lietutis, kaminėlis rūksta. Va, krantas. Mes dar, ne, mes dar plaukiam. Čia uostas. Ventspilio. Mūsų mašina. Ten kažkur stovi prieki. Faina. Baržą čia gal kokią, ne? Ne, sausa krais. Ką reiškia? Nu, žvyra, va, matai, prikauti. Ar žvyra, ar kokie akmenuką iš Norvegijos vežu. Kažkoks įvykis liepia eiti registratūrą. Kažkas atsitiko. O, žiūrėsim. Dar namo greit negrįšim, spėjo. Oi, tu savo žmogus iškrito iš laivo. Eina savo. Tikai jūrai? Eina savo. Ilgai ir nuobodžiai dabar užsilaikysim keltę. Ir va tiek žmonių. Kažkas vyksta. Leido bent jau į mašinas nuėti, nebereikia stovėti. Tai gal išplaukė. Eilėje. Atėjom į kelto galą. Tai va tikrina automobilius. Kūrė, netikrinus. Įdomu, kokios čia tos naujienos, kas čia nutiko iš tikrųjų. Ar iššoko, ar iškrito, neaišku. Čia tikrina popieriukus pasijėmę pagal sąrašą. Galbūt mes plaukiam jau, kai ėjom ir ten gelbėtojai bėgioja. Na, kas tai žino. Gelbėtojai vaikšto ryškus nuo tolo, matos. Nieka neiškėlė iš valties, vadinas, nerado.
to žmogaus. Gal pasraigtų kur nors. Tai jau gal ir sumalė to žmogelį. Čia dar tikrina lietai, ilgai ir nuobodžiai. O čia dar visas denis pilnas laukia automobilių, kada leis išvažiuoti. Išvažiuosim. Iki ryto. Pasieksime tą Lietuvą. Iki kalėdų bet, tikrai. Bet negali viskas labai gerai. Iki šiol viskas pagal planą. Tai vis tiek kažkas, kažkur. Kažką išveda. Ale, kokios čia dramos vyksta? Nu. Žiūrėjau, surakinta. Ne? Jo, su antrankiais. O policija. Gal išmetė per bortą? Ne, tai jis visiškai girks. Taigi kur šustravoja vienam žadė policiją kviesti. Nu ir dramos čia tam kelti. Visai čia linksma, sakyčiau. Jaučiuosi kaip tokia. Tai va, mes vis dar mašinoje jau 2 valandas sėdim kelte, niekas mūsų neišleidžia. O, 2,5 valandos. 2,5 netgi. Ir dar neaišku kiek, nes mes, kadangi esam viršutiniam aukšte, tai išvažiuosim patys paskutiniai. Ir dar mes gale, tai visiškai paskutiniai. Na nieko, iki ryto grįšim. Yes, pagaliau. Pajudėjom per 50 centimetrų ką tik. Bet jau po biškį judam, pagaliau. Dabar be 20 ar be 15-11, kai jau turėjom Lietuvoj būti tokiu laiku. O dabar dar iš kelto neišvažiavom. Bet mes dar kokią valandą turbūt važiuosim iš kelto. Ne, valandas. Ne, pusvalandį gerą, tai manau tikrai. Įdomu. Pagaliau. Pažiūrėk, kiek valandų. Turėjom 8 išlipti. 11. O dabar 11. Pagaliau išleido mus iš kelto. Ir dabar 5 valandas kelia. Eik, taip, aklam. Lyja lietus. Nu, kuo toliau, tuo linksmiau. Tuo linksmiau. Iki ryto grįšim. Grįšim. Apdriba prasidėjo. Žiemą važiuoti ne kažką. Jo, geriau žiemą sėdėti namuose savo šiltai, o ne blūdyti po pasaulį. Bet tu kas šiaip romada šiemet vis su tom geltonom? Bet kaip gražu štai. O, žiūrėk, kalbau. Kaip tu savo, kaip pasipuošia, va, eglė kokia graži. Šiaip miestas labai gražiai. Viskas labai suderinta. Aurelis. Ilgos pertraukas komentarą. Pagaliau namo važiuojam. Po pirmos 15, mes dar pusiaukelis nepasiekėm. Ai, pasiekėm, va, pusiaukelį. Pusiaukelį. Nu ką, mes vis dar važiuojam, ne? Po 2:17. Nu, žodžiu, pridirba mums tas čia savižydį. Ar ne savižydį? Sim pasakyti. Sveikuolis gal koks, suprantys, galvoja šaltų durai. Pasimaudyti, no. Apsigalvai, bet šiaip visiam 3 valandoms šiką laikyti. Nu ką, siena. Rytas. Labas rytas. Iš turi važiuojam? Iš Norvegijos. Iš laivo? Jo, taigi ten... Skandalas, ne? Skandalas, žinot. Kas ten įvyko, gal žinot? Labai. Matot, tiek kiek va, kiek važiuoja, tiek vairuotojai. Tiek visi na. Irgi, tiek aijus. Sakai, biškai tam biškai muštinių buvo ir pabalėvo žmonės. Taip, jau, jau. Turi dar važiuoti. Į Panevėžį. Gerai, dar ačiū. Visi žinys guodžias. Na. Lama. Na, tai.
sniegas. Grįžom. Kiek valandų? Nebarodo. Nežinau, valandų dabar yra, nu va, 3 valandos 42 minutės. Tai va, labanakt. Labanakt.